Sveikas, Astijau. Sveikas, Ainarai. Labas visi, kurie žiūrės šitą vaizdo įrašą. Aš šiandien pasikviečiau Astijų, Aliansium ambasadorių. Jis yra penktas žmogus, kurį kalbinu šią savaitę. Tai vat, Astijau, užduosiu tau keletą klausimų. Noriu sužinoti, kodėl tau svarbu dalyvauti gyvuose renginiuose, kodėl tu prisijungi prie Aliansium. Na, šitiem vaizdo įrašam nesiruošėmės, viskas eina spontaniškai, be iš ankstinio pasiruošimo, viskas gyva, tad pasiruošęs atėjau. Gerai, klausk, aišku. Tai pirmiausia, gal papasakok mums šiek tiek apie save keletą sakinių. Iš kur esi, kuo užsiimi? Tai aš esu kaunietis, man 33 metai. Turiu inžinerinį išsilavinimą, dirbu gamybos srity. Tai toksai, nežinau, vyriškas gal darbas, ceche prie gaminių, prie detalių. Ką čia dar laisvalaikiu, mėgstu krepšinį pažiūrėti, pasportuoti. Tai va, taip kaip ir visi, gal nežinau, paprastai, paprastai. Nu, dabar jau daugiau kažką veikiu. Domiuosi, knygas skaitau, renginius vaikštau, tai va, galėsiu pasidalinti. Jo, tai vat, Astijau, ir noriu, kad tu pasidalintum. Tai pirmas klausimas, nu, antras klausimas. O kodėl prisijungi prie Aliansium, prie šitos platformos? Tai ką, tai aš pamačiau, ką čia galima nuveikti, kokį rezultatą turėti. Ir bendruomenė tikriausiai vienas iš toksai kertinių faktorių buvo. Todėl, kad labai svarbu yra tas žmonių palaikymas, būti su tais, su kuriais nori, o ne su tais, kurie, tarkim, tempia tave žemyn. Pastebėjau, kad aplinkui yra daug visokių negatyvių žmonių, pasisakymų. Reiškia, tu kažką sugalvoji, kitas sako, eik, tu čia nieko nepadarysi, čia neišeis, čia nesąmonė, žodžiu, bukai visi. Tai va, tai dėl to, čia turim tą kompaniją, kuri sako, davai, daryk, tu gali ir panašiai. Taip, visiškai su tavim sutinku. Astijau, mes labai panašiu laiku prisijungiam, tai ir tu, ir aš jau beveik esam metus šitoje platformoje. Tai va, aš noriu, kad tu pasidalintum, kaip pats pasikeitė, kokių pokyčių turi gyvenime, ką tau davė Aliansium, taip tokius apčiuopiamus tuos pokyčius, gali pasidalinti su žmonėmis. Nes pats prisijungi, kai dar, galima sakyti, nieko nebuvo, nebuvo internetinių puslapių, nebuvo YouTube paskyrų, tiesiog buvo vizija, buvo tam tikri žmonės ir sakai, noriu ir aš jums, tai suvažiuom kartu. Tai va, per tuos metus paskutinius, kas pasikeitė pas tave? Tai daug kas pasikeitė pas mane, aš iš viso gyvenau ne Lietuvoje, buvau emigrantas ir tiesiog prisijungęs prie to projekto per porą mėnesių supratau, kad nu, tiesiog čia gali nuveikti daugiau, kad reikia daryti kažką, o nesėdėti tik tai. Tai namai pasikeitė, draugai pasikeitė, darbai pasikeitė, žodžiu, daug kas pasikeitė. Esminis dalykas, kad susiformavo gal tokią discipliną, ar ne, kad reikia, norint turėti rezultatą, reikia kažką daryti ir pastoviai, nuosekliai ir čia labai paprasta taip, nes tu gauni palaikymą, gauni kažkiek motivacijos, tos, kurios tau reikia ir tiesiog neatsilieki, nepasimiršti kažkokie darbeliai, kuriuos turėjai padaryti ir dėl savęs, ir dėl kitų. Tai iš esmės, kaip asmenybė tikrai patobulėjau ir nu, susiformavo tokių gal geresnių įgūdžių, žodžiu, pagerėjo ir tokia emocinė būklė, žodžiu, neerzina gal vairuojant, nebepyksti ant kitų ten ar panašiai. Tai va, tai tokie, keli tokie dalykai. Nu, iš tikrųjų nemažai ir gyvenama vieta, ir pats sakai, kaip asmenybė, tas emocinis intelektas sustiprėjo. Sakyčiau, nemažai pokyčių įvyko ir persikraustė, daug pokyčių, taip sakai, keli. Aš tai pažiūrėjau, kad tikrai daug. O gali įvardinti svarbiausius aspektus, kodėl tai pokyčiai įvyko pas tave? Nu, pavyzdžiui, tris. Įvardinti gali? Svarbiausius kokius? Jo, svarbiausi aspektai, kurie tau padėjo priimti tam tikrus sprendimus arba pasikeis, nu, gauti atinkamą rezultatą. Nu tai kas, tai
bendruomenė, tas vat, išorinis faktorius, kad tu turi tą palaikymą, tą discipliną ir pastovus tas darbas, nu ir žinios be abejo. Be abejo, daug, daug žinių įgauta, daug kur pabūta, paskaityta knygų, pažiūrėta video. Tai manau, šitas va kompleksas Ja, jau duoda. pasidalinai savo sėkmės paslaptim. Trys ingredientai, kurie reikalingi pasiekti sėkmę. Asti, artėja renginys šį sekmadienį 27 dieną, ar dalyvausi jame? Tai be abejo, taip. Aš žinau atsakymą, bet vis tiek pasiklausiu, kodėl tu dalyvauji gyvuose renginiuose, nes tai vis tiek užima ir tavo laiko, ir energijos, ir tam reikia pasiruošti, reikia susiplanuoti. Kodėl tau yra svarbu dalyvauti juose? Tai labai svarbu yra gyvas tas bendravimas. Kiekvienas renginys būna kitoks. Visų pirma, tai unikalūs kažkokie nauji supratimai, kažką naujo išgirsti. To neperskaitysi kažkur arba neperteiksi ten žodžiais, kaip tu gyvai viską pamatai. Žmonės, susitinki su bendraminčiais, draugais, visą laiką smagu pabendrauti, kažkas pasidalina kažko, ryšiai, kontaktai, susipažįsti su naujais žmonėmis, nu, smagu. Ir be abejo, didelis pliusas yra tas, kad jeigu tu nori, gali užduoti klausimą gyvai. Visą laiką, kiek renginių dalyvavęs Jevgenijus, tai visą laiką yra laiko palikta klausimams, atsakymams. Ir kiekvienas gali užduoti savo rūpimą klausimą, kas ten jį kankina tą žmogų, ar jis nežino. Ir tai va, čia labai yra didelis privalumas, nes gali išspręsti savo situaciją tiesiog. Taip. O sakyk, o kokiems žmonėms rekomenduoji atvykti? Nu, toks standartinis klausimas, kurio klausiu kiekvieno. Tai nuo savęs pasakyk, kokiems žmonėms rekomenduoji sudalyvauti mūsų renginyje? Tai aš sakyčiau, kad visiems, kas nori kokių nors pokyčių savo gyvenime, ta prasme, kas mus mato, pažįsta, žino, tai tą vertę supranta, o kas nežino, tai tokį gal pavyzdį duosiu. Nu, žmonės, ta prasme, žmonės kažkaip esą įpratę leisti savaitgalį, tarkim, šeštadienį, sekmadienį, galbūt kažkas eina į McDonald's, ar ne? Tai va, tai darydamas tą patį ir turi tą patį rezultatą. Tai pakeiskit savo savaitgalį, ateikit į konferenciją, jūsų gyvenimas pasikeis. Ne, ja, čia labai geras pavyzdys, kad darai tuos pačius veiksmus, tai gausi tą patį rezultatą. Jeigu nori kito rezultato, tavęs netenkina esama situacija, pakeisk savo veiksmus. Tai visus kviečiam į renginį 27 dieną, kur du didžiausių saviugdos platformų įkūrėjai Jevgenijus Černyš ir Vadimas Zizas bus ant vienos scenos, pasakos apie šiuolaikinį mokymąsi, apie saviugdos tendencijas. Tai kaina labai maža šito renginio, renginys prieinamas kiekvienam žmogui. Gal būtent dėl to ir padarė tokią mažą kainą, kad kuo daugiau žmonių ateitų, kad pasižiūrėtų, jog žinios tikrai gali įtakoti gyvenimą, kad tikrai gali pakeisti gyvenimą. Tad jeigu stebėt šitus vaizdo įrašus, tai visiems rekomenduojam atvykti ir pasižiūrėti, kaip vyksta gyvi renginiai, sudalyvauti ir nesigailėti, kad o, paskui žiūrėsim nuotraukas ir aš čia nebuvau, o galėjau dalyvauti. Ačiū, Asti, už tavo laiką, ačiū už tavo pasidalinimus ir pasimatom.